Mus ypatingai iš kraštų. Ir kaip tu jau minėjai, baudė. Tadas baudė Utenos komandą. Taip kaip dabar. Čiaunsi Kolinsas dar vienu tritaškiu baudžia. Klimšos, Žalalio ir Rakičevičiaus trijo. Kolinsas nieko nelaukė. Šveičia iš trijų taškų zonos. Ir mėly žiūrovai, man atrodo, sėkmingai metė iš trijų taškų zonos. Ir čia tritaškį pataiko Čiaunsi Kolinsas. Na, Litaus Zuki. Nors pyksta dėl to Olisevičius. O suranda Danisevičius Čiaunsi Kolinsą. Kolinsas suranda dar vieną jau. Bet metimas vis dar toks pat. Kolinsas. Ir Čiaunsi Kolinso metimas irgi vis dar toks pat. Tikrai svarbi Dzūkijos priekiniai linijai. Kolinsas. Na, dar kartą Čiaunsi Kolinsas visų gražumų. 23-asis taškas. Šypsas ir Valdemaras Chomičius. Dabar jau Dzūkijai reikės gelbėtis vargais, negalais. 3 minutės vilties. Čia dar 2 sekundės šiai atakai. Čiaunsi Kolinsas. Jeigu ir yra žmogus, kuris dar galėtų būti šiandienos Dzūkijos viltis. Šansą, 2,5 minutės prametė Olisevičius, Kolinsas su kamuoliu, meta iš trijų taškų zonų. Ir pataiko Čiaunsi Kolinsas. Tai dar ne vakaras. Čiaunsi Kolinsas, 33-asis taškas ir keisčiausia ir to pačiu šmaikščiausia. Viso labo 7-asis taškas, bet na, kokį stilimį tuos taškus surenka jis Oi. Na čia yra.